atvažiuoja mašina. Paimčiau keturis. Atvažiuoja mašina. Krešina čia. Kai pusi. Išbėgu, jie labai gerai. Jo, prie mašino atvienza. Apie bėginėjų, apie bėginėjų. Dar į kairę nubėgo. Dar vienas. Va čia va, už pastato geltonas. Čia tvara. Du žmonės. Vienas už pastato, va pabėgo. Dar vienas, dar vienas va, namo. Ateikit, ateikit, ramus. Nebėra. Nice, kill gavau. Nice. Very creative. Gerai, jie pats pasidarė. Viena paliko mėsą į kurvą. Man vesto reikta. Tai yra supresoriai pakeis. O, šaudo. Ne, dabar pirmai atvažiavo. Reiktų vesto, vyrai. Čia gal atėjau bus kažkoks įdomiau. Čia vakreitas yra taip. Labai mažo, trečio lygio iški papisat, bet taip gal daug? Tai gerai, užteks gal pas tikrai. Va, naujas yra. Dar šalmą paimčiu visą. Lipam virš ir bus matyti. Oi, nesimat dangoraži. Keturi iksą niekam? Aš to neturiu. Tai gal jau keturi užteks? Paimiu. Kuriuo dangoraži? Pamatim galit? Tai. Aš jau ten nestebiau, na. Ant to, ten viršoj buvo. Mašina. Nu, garaškai. Buvo mašina kažkur. Ties šimto, ne kažkur? Kažkur. Jo, bet pravažinėdama. Geriau zonu. Ne. Va, priredėjo ten. Yra, va čia. Oranžės, vieną mačiau. Vieną mačiau. Ginklą išsikišus. Leiškiai vidu. Pušinu. Vidu į mane, manęs. C4. Atsargit, C4, C4, bėgit. Bėgit, C4. Na, keturi ten. Poch, man. Paims tave, gi. Bent tavęs būtų ne... Paim, kai judi. Tavęs neužmuš, abu pakirs tiesiog. Ant to kampo tą pasatą yra ten. Jis jūs nurešė šitą? Vienas. Būt. Tam. Sekiuri tikiu. Atbėginėjai iš dešinės. Ar čia jūs prabėginėjat? Mes. Viskas? Lendam? Išna.
Kurios neturi mane. Pobust, pobust. Jie labai gėlė miestą. Reikia mum tą pasuką žimtinti viršo tuo. Ten bėgioj. Turim pasuką bus. Jo. Čia bus ir tas fightas, bet per pasukus. Einam į pasuką. Dabar viskas su gintais lakstom vyrai. Ne, ne, tik nais, ne zaplainais. Ant to pasaką buvo pirma. Nėra kaip užlipti, nėra kaip užlipti čia. Va, va, va. Ant šito pasato, ką tik užlipo, karočiai. Lendam per vidų. Šaut. Ant du bus jau čia. Bet čia nėra kaip užlipti. Ne. Par atsargiai viršų. Laukia. Ant pastos toko. Jo. Laukia buvo kas? Laukia buvo. Ant to pastos toko. Bėgam užlaip. Bėgam, bėgam. Ant mūsų nenusileis iš viršaus. Girdėsim. Viskas, viskas, ateinam čia. Yra vienas skvadas čia. Čia per apačią, ateikite, šokite į apačią. Matau, bėga prieš, bet pakankamai turi. Viskas, mes čia, mes čia... 30 sekundžių galvokit, ką veikiam. Čia atvirai, yra. Yra, yra. Ten kažkas iš oranžinė marka. Prabėgo, prabėgo, va. Reikia defense arba. Viskas, apie vėginėjom, apie vėginėjom. Jie nematys mūsų taip arti. Čia įvėjai. Viskas, čia saugu, ateikit, ateikit. Čia, ateikit. Ai, tu neten. Mes kitą pusę atveju. Ateikit, aš jau pasuotu. Until then, slaida. Čia skvada vaip padarau, ką tik. Pas mane, pas mane nebent. Čia pas mumis įvido. Atbėginė pas mane. Mes arti esam. Veik, lauką esam čia. Jisai viršai bėgioja. Sargi. Su matom, saugą nebent. Oi, čia per atvirą. Čia, šoka. Du. Du, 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 du. Per kairę dabar mano. Dar trečias nušoka. Nėra. Vienas už fūros. Du ten, du už fūros. Nu, langas dangoras dar tarsi gerai. Nėra apačiai. Nice. Du, fūros nėra, dabar po kairę. Būstintas, būstintas. Viskas, grįžtam, grįžtam. Zona, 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 zona. Stoga viršaus. Bet viršaus žeminiau. Žiūriu apačią dešinės. Kylame viršu čia? Kylam. Ar ne? Kylam. Jep, jep, nusileido ką tik. Va čia? Ką tik nusileido. Vienas. Paskutintas likęs. Ja, vienas. Paskutintas likęs, mėlynas. Ok. Jau. Jau. Uuuu.